Labas rytas. Teisingiau būtų pasakyti laba diena, nes jau vidurdienis 12 val. Išvažiuoju biškį susivėlinęs. Kol pavalgiau, kol sutvarkiau, kol dar tą miestelį apžiūrėjau, tai ir praėjo, galim sakyti, pusdienis. O šiandieną matote, oras tai labai geras, netgi karšta. Ir nusimato dar pakilimas gan nemažas šiandieną, tai apsirūpinau vandens, biškiuką užkandžiais ir važiuosim per tą pakilimą šiandieną, biškiuką puškuosime į viršų. Tai va, palieku šitą gražų miestelį, labai gražus miestas. Aišku, Ispanijoje yra dar daug tų gražių miestų, bet vat, kalnų miestelė visada yra gražiausia. Šiandieną manęs laukia gan daug pakilimo, jau vat, biškiuką pakilau išvažiuodamas iš miestelio. Ir dabar kilsiu, po biškį, neskubėdamas jaučiu. Serpantinuku varau. Ką tik pasitikrinau, ir čia yra aukščiausias taškas šios dienos. Kažkaip čia palengva ir užvariau. Buvo, aišku, tenai sudėtingo, reikia pasistumti dviratį vienoje vietoje. Bet aš tikėjausi, kad aišku, nusileidimas gali būti dar sunkesnis, tai čia dar man anksti džiaugtis. Bet to bus dar tokių nusileidimų, pakelimų, tokių vat bangelių. Bet vaizdeliai tai nerealūs, ypač į tą pusę buvo gražus vaizdai, gražius uolos. Buvo faina. Ir dar bus fainas keliukas toliau. Hola. Hi. ¿Camino bien? ¿Yo? Bra. Bien. Bien. Despacito. Bien. There's some finito po Sí. ¿Dónde vas? toppen here. ¿Tú? ¿Dónde? ¿Para allá? ¿Dónde? Casa Málaga. Málaga, Casa Bermeja. Eh. La caleta de Vélez. Ah, Vélez, Málaga. ¿Hasta allí tienes que llegar? Vélez. Ah, entonces va. ¡Hasta el Garrobo! ¿Sabes dónde va a ir? Sí. Por la carretera de los Montes. Caleta de Vélez. Por Colmenar. Y va a Sí. salir allí a Vélez. Ah, vale, a por Vélez, carretera, por claro. Colmenar a Vélez. Sí, sí. Sí. ¿Sí? Carretera. Muy bien. Oh, ok. Muy bien. Sí, sí. Bueno, te queda un camino todavía. Tranquilo. Tranquilo? Buen camino. Yeah? Gracias. Recto, hasta llegar allí. Ok. Vale. Chao. Bye, bye. Yeah, bye. ¿De dónde? Čia gerai praplovė. Neįsibėgėjom čia, nors yra noras pasileisti nuo to kalniuko gerai.
Tai kas šiandien bus mano priešpečiams? Tai jie vadinasi, žinokit, nežinau kaip vadinasi, bet kažkokie piragėliai. Čia yra vienas su vištiena, aišku, susispaudėse tašėje. Toks kaip kibinas jisai yra. Aš su tunu vis laik valgydavau, jis labai skanus su tunu buvo. Ne, čia bus su kiauliena jaučiu, toks kaip kibinas, bet susispaudęs jau dabar. Matosi. Tai su vištiena šitas. Va. Kepyklėlės pasiėmiau, bet neturiu atsigerti nieko gero, tai su vandeniu reikės susigerti. Bet šiaip kaip šita diena, tai visai lengvai. Dabar galiu sakyti lengvai, nes jau tie sunkiai kalniukai veikti. Reikėjo biškį aišku pasikankinti, bet aš kažkaip tikėjausi, kad bus biškį daugiau vargo per tą žvyrkelį tenai, kur važiavau. Bet kažkaip pastebėjau, kai žvyrkeliu irgi važiuojant, ten buvo statu, bet kada tu turi ką veikti, tu kažkaip lengviau įveiki. O asfaltu, kai tu mini, ir tu kažkaip, nežinau, tu nėra ką veikti tenai, tu tiesiog turi mint. Ir mini, kojas pradeda kirst, pradeda tirpt kojos. Ir pom pagauni kartais, kai būna labai status pakilimai. O žvyrkeliu, kažkaip tu mini, vis tiek reikia nulipti nuo dviračių, ten persikelt, nes ten būna išplautas tas kelias nuo lietaus. Bet šiaip tai viskas atrodo praėjo gerai, tvarkingai. Tai va dabar man ten reikės tuo keliuku, į apačią. Ir ten turbūt, va, kur mašinos važiuoja ten kažkur. Dar čia geras gabalas, vis tiek man gaunasi iki to vandenyno. Dar vandenyno čia nesimato. Kažkur bus užsisakymas tenai. Labai geras šidaras. Jisai vargu čia kas matysis. Bet nėra vien tik tai paprastai vištiena kažkokia tai. Yra su daržovėm. Nėra sausa visiškai. Valgai ir netgi traška kažkas dar ten. Kažkokių daržovės. Ir biškį čiliuką įdėta. Tokia biškį aštrumas jaučiasi. Pravažiavam tuos kalniukus. Uhu! Geras jausmas iš tikrųjų. Bet dar Viduržemio jūros nesimato kol kas. Na, šitas miestelis pasitiko tokiu pakilimu. Nes bažnyčių aš nesu matęs. Eismo dalyjas. Su arkliuku jisai į gatvę varo. Tai nebijau, kad pasibaidys. Štai kur atvykome. Mūsų pasitinka būrys žuvėdrų, kurios sveikina mane pasiekus Viduržemio jūrą. Yes! Štai kvepia Viduržemio jūra, iškart kvapas šitas jūros. Geras. Čia yra
yra Viduržemio jūros kvapas. Net nežinau, koks miestų pavadinimas, bet žinau, kad ten yra kažkur tolim Malaga, o man reikės važiuoti ten, į Alicantę. Tai dabar čia sustoju, dar biškį užvalgau angliavandenių, šokoladą sukapoju ir dar važiuoju tenai, yra kažkur kempingas, dar kokie 10 kilų reiks mint. Važiuoju dabar į kempingą, apie 15 km dar važiuoju. Lyg ir lynoja biškį, lyg ir kažką žada negerą orą, bet prognozijos tai nieko nerodė apie jokių lietų. Tai bandau važiuoti ir bandysiu kempinge vietas susirasti prie jūros. Ja. Važiuoja dabar ir galvoja, kokia tai Ispanija yra turistinė. Nes kiek čia važiuoja, jau gal 10 km palei pakrantę, miestelis po miestelio ir visiškai turistinė. Visa pakrantė, skaityk nuplota. Nu, gražu sutvarkyta ten, tos palmės visą ir taip gražu, bet ant tiek turistiniai ir viešbučiai jau tokie, kai kurie pasenę, tokie, žinai, nudrožti tokie. Dabar man reikės visą tą pakrantę važiuoti. Kažką reikės pasižiūrėti, ką gerą pamatyti, važiuojant per tą pakrantę, ne vien tik va tokiais keliais. Va, žiūrėkit. Čia butai, gal ir viešbučiai. O ten jūra. Jūra. Bet kvepia tai labai gerai. Tokiu susimaišęs pavasariu su tokiu jūros, Viduržemio jūros tokiu kvapu. Labai geras kvapas. Ypač kai lieku vienas pats, kai mašina nėra. Kai nėra tų išmetamų į dujų, tai gerai. Liko man čia 5 kilo iki mano kempingo, pažiūrėsim, ar ten kempingas, ar kas. Ir daug kemperiukų, va. Čia žalia visur, nebus prie jūros, nebus vėjo, jeigu aišku priims mane. Tai čia kažkur ir turi būti. Vau, kokie vartai netgi. Į kempingą. Jūs tik pažiūrėkit. O, geras. Wi-Fi yra. Arkliais gali judinėti. Nu, pasižiūrėkit, kaip čia gražiai. Vau, kaip ramu. Kaip tylu. Receptionas dar dirba. Ba.